Vilniaus žiemos naktį sniego kruopos buvo prilipusios prie senų pastatų sienų. Jonas Kaivelis su savo dukra Auste vaikščiojo palei Neries upę. Jie abu ėjo link Gedimino bokšto, kai staiga Auste stipriai suspaudė tėvo ranką. Tėti, ten kažkas yra, ji tarė drebančiu balsu. Jonas pažvelgė tuo pačiu kampu kaip jo dukra, bet matė tik tamsą. Austės akise atsirado baimės šešėlis. Tie šešėliai, 7 šešėliai, jie žiūri į mus. Jonas bandė nuraminti savo 12 metų dukrą, bet ir jo balse buvo virpulys. Tai buvo pirmoji naktis Vilniuje, kai lietuviška šeima sužinojo, kad jų mieste vyksta kažkas neįprasto. Senuose lietuvių padavimuose minima apie tamsių naktų šešėlius, kuriuos gali matyti tik ypatingi žmonės. Austė negalėjo užmigti tos nakties. Ji žinojo giliai širdyje, kad tai, ką matė, nebuvo tik jos vaizduotė. Šie šešėliai buvo tikri ir turėjo jai kažką pasakyti. Kitą dieną Jonas nuvyko pas savo draugą Darių Mikulį, kuris Vilniaus universitete buvo lietuvių istorijos ir folkloro profesorius. Darius, kai išgirdo apie Austę, tapo rimtas. Jonai, tai, ką matė tavo dukra, nėra tik fantazija. Mūsų senuose raštuose minima 7 šešėlių legenda. Jis atidarė seną knygą parašytą senovės lietuvių kalba. Šiuos šešėlius mato tik tie, kurie turi senovinį kraują. Darius papasakojo, kad prieš 300 metų Lietuvoje įvyko įvykis. 7 žmonės savo gyvenime patyrė neteisybę ir net po mirties jų sielos klajojo. Šie šešėliai kas 10 metų pasirenka vieną šeimą, kad būtų išklausyta jų istorija. Jonas klausėsi atidžiai, bet vis dar turėjo daug klausimų. Kodėl mano dukra? Kodėl dabar? Darius pažvelgė į jį ir tarė. Galbūt Austė turi ypatingą ryšį su praeitimi, galbūt ji vienintelė gali jiems padėti. Jonas suprato, kad jo šeimos gyvenimas niekada nebus toks, koks buvo anksčiau. Austė nuo tos nakties negalėjo miegoti. Ji rašė savo dienoraštyje. Žinau, kad tie šešėliai tikri. Jie nori man kažką pasakyti. Jos motina Rasa Kaivelytė labai nerimauti sužinojusi apie tai. Ji užaugo netoli Trakų pilies ir vaikystėje girdėjo šias istorijas iš savo močiutės. Austė, šie šešėliai nėra pavojingi, bet jų našta labai sunki. Rasa pasakė savo dukrai, kad jų šeimoje taip pat kas nors matė šiuos šešėlius. Tavo prosenelis Gražina taip pat galėjo juos matyti. Austės akys sušvito. Ji suprato, kad tai ne tik baimės dalykas, bet ir jo šeimos paveldas. Lietuvių kultūroje protėvių dvasios ir jų atsiminimai yra labai svarbus. Rasa apkabino savo dukrą ir tarė, aš būsiu su tavimi, kad ir kas nutiktų. Austė pajuto stiprybę. Ji nusprendė, kad nebebėgs nuo šių šešėlių. Ji norėjo sužinoti jų istoriją ir padėti jiems rasti ramybę. Ta vakarą šeima susirinko prie stalo ir kalbėjosi apie tai, ką daryti toliau. Profesorius Darius pasakė Jonui, kad jiems reikia važiuoti į Paežerių miestelį, kur gyvena sena moteris vadinama Vaidilute. Ši moteris buvo senųjų lietuviškų tradicijų saugotoja. Po 3 dienų Jonas, Austė ir Darius atvyko prie mažo namelio, esančio prie Nemuno upės. Aldona Pepraitienė, 99 metų moteris, atidarė duris. Jos amžius buvo didelis, bet akys aiškios ir aštrios. Žinojau, kad ateisite, ji tarė šypsodamasi. Aldona pažvelgė į Austės akis ir pasakė, tu esi ta, kurios laukia 7 šešėliai. Ji papasakojo, kad šie šešėliai yra 7 Lietuvos istorijos kankinių sielos, kurios negavo teisingumo. Austė klausėsi atidžiai, o jo širdis smarkiai plakė. Aldona nuvedė juos į mažą kambarį, kuriame buvo pilna senų knygų ir nuotraukų. Čia yra jų istorijos, ji tarė.
Ir tu, jaunoji Austė, turi jas užrašyti. Jonas ir Darius žiūrėjo vienas į kitą nustebę. Aldona pradėjo pasakoti istoriją. Pirmasis šešėlis yra Mykolo Rakauskio, kuris 17 amžiuje buvo valstietis. Jis buvo neteisingai apkaltintas ir pakartas. Ji papasakojo apie antrąjį šešėlį. Marija Žukauskaitė buvo mokytoja, kuri mokė lietuvių kalbos, kai tai buvo uždrausta. Ji buvo ištremta į Sibirą. Trečiasis šešėlis buvo 10 metų berniuko Jono Baltrušaičio, kuris žuvo Antrojo pasaulinio karo metu, bandydamas išgelbėti savo kaimą. Ketvirtasis šešėlis buvo kunigo Antano Sinkevičiaus, kuris sovietmečiu slapta mokė žmones. Penktasis šešėlis buvo slaugytojos Rūtos Grigonytės, kuri tarnavo žmonėms maro metu ir tapo kankine. Šeštasis šešėlis buvo Petro Vyšniausko, kuris kovojo laisvės kare. Austė klausėsi su ašaromis akyse. Kiekviena istorija buvo kupina skausmo ir aukos. Ji suprato, kad šie žmonės nusipelno būti prisiminti ir gerbti. Aldona paėmė Austės ranką ir tarė: dabar tau reikia išgirsti apie 7-ąjį šešėlį. 7-asis šešėlis yra svarbiausias, Aldona tarė tyliai. Tai yra Vytauto Auginio šešėlis, kuris buvo muzikantas. Ji papasakojo, kad Vytautas 21 amžiaus pradžioje bandė išsaugoti tradicinę lietuvių muziką. Bet jis buvo laikomas pamišusiu, o jo mirtis buvo paskelbta savižudybė, nors tai buvo žmogžudystė. Aldona pasakė Austei: šios 7 sielos nori, kad jų istorijos būtų užrašytos, kad jaunosios Lietuvos kartos žinotų, kokias aukas padarė jų protėviai. Austė linktelėjo galvą. Ji suprato, kad tai ne tik baimės dalykas, bet ir atsakomybė. Aš užrašysiu jų istorijas, ji tarė tvirtai. Jonas pajuto didžiulį pasididžiavimą savo dukra. Tokia jauna, bet tokia drąsi. Darius žinojo, kad Austė buvo ypatingas vaikas. Aldona davė Austei seną dienoraštį. Rašyk čia, ji tarė. Ši knyga buvo mano močiutės, dabar ji tavo. Austė paėmė dienoraštį drebančiomis rankomis. Ji žinojo, kad jos gyvenimas pasikeitė amžiams. Grįžę į Vilnių, Austė pradėjo matyti šešėlius kiekvieną naktį. Ji sėdėdavo savo kambaryje ir kalbėdavosi su jais. Jonas iš pradžių bijojo, bet kai pamatė, kad šie šešėliai nekenksmingi jo dukrai, jis nurimo. Rasa pradėjo padėti savo dukrai. Jie atsineždavo senas knygas ir aiškindavo Austei istoriją. Darius pateikė dokumentus iš universiteto bibliotekos. Austė pradėjo rašyti Mykolo Rakauskio istoriją. Ji budėdavo visą naktį rašydavo. Jos žodžiuose buvo skausmas, kuris buvo tylus šimtmečius. Ji rašė lietuvių kalba, kad jos tauta galėtų suprasti. Kiekviena sakinio eilutė buvo kupina emocijų. Ji aprašė, kaip Mykolas buvo neteisingai apkaltintas vagimu, kaip jis šaukė savo žmoną ir vaikus prieš mirtį. Austė verkė rašydama, bet negalėjo sustoti. Ji žinojo, kad turi užbaigti šį darbą. Jonas ir Rasa stebėjo savo dukrą su nuostaba ir liūdesiu. Jie matė, kaip ji bręsta prieš jų akis. Mėnesiai ėjo, o Austės dienoraštis buvo pilnas puslapių. Ji parašė apie Marijos Žukauskaitės drąsą, kuri nepaisant grėsmės savo gyvybei mokė vaikus lietuvių kalbos. Jie prašė Jono Baltrušaičio nekaltybės ir auką. Atpasakojo Antano Sinkevičiaus dvasinę jėgą. Pagerbė Rūtos Grigonytės žmoniškumą. Paminėjo Petro Vyšniausko patriotizmą ir išreiškė Vytauto Auginio meno ir tragedijos svarbą. Vieną dieną Jonas pamatė verkiančią Austę. Tėti, tai taip sunku, tai skausminga. Jonas apkabino savo dukrą. Aš tavimi didžiuojuosi, Auste, tu esi labai drąsi. Rasa atnešė arbatos ir sėdo šalia jų. Auste,
Tu darai kažką labai svarbaus. Šie žmonės laukia šimtmečius, kad kas nors papasakotų jų istoriją. Austė pažvelgė į savo motiną. Bet kodėl aš? Aš esu tik vaikas. Rasa šypsodamasi pasakė. Kartais vaikai mato tai, ko suaugusieji nebemato. Tu turi tyrą širdį ir tai yra tavo stiprybė. Austė nusišluostė ašaras ir toliau rašė. Pavasaris atėjo ir Austė baigė paskutinę istoriją. Profesorius Darius perskaitė jos raštus ir liko priblokštas. Tai neįtikėtina. 12 metų mergaitė parašė tai, ko nėra net istorijos knygose. Jis pasiūlė publikuoti Austės istorijas universitete, bet Austė atsisakė. Ne, pirmą noriu jas perskaityti šešėliams. Ta vakarą Austė nuėjo prie Neries upės, kur pirmą kartą pamatė šešėlius. Jie atidarė savo dienoraštį ir pradėjo garsiai skaityti. Vėjas nutilo, vandens garsas sustojo. 7 šešėliai lėtai pasirodė. Jie stovėjo aplink Austę ir klausėsi. Kai jis skaitė Mykolo istoriją, pirmasis šešėlis pradėjo švytėti. Kai jis skaitė Marijos istoriją, antrasis šešėlis ašarojo. Taip jis skaitė visas 7 istorijas, o šešėliai stovėjo ramiai ir klausėsi. Tai buvo pirmą kartą per 300 metų, kai kas nors jiems pasakė, kad jie nepamirštami. Kai Austė baigė skaityti, įvyko kažkas stebuklingas. 7 šešėliai pradėjo suktis aplink Austę. Jie džiaugsmingai virpėjo. Austė pajuto, kad jie šypsosi. Vienas šešėlis padėjo ranką ant jos peties. Tai buvo Vytautas. Austė pajuto šaltį, bet ne baimę. Tai buvo meilės ir dėkingumo jausmas. Šešėliai pradėjo lėtai šviesėti. Jie nedingo, bet tapo laisvi. Austė matė, kad jų veiduose buvo ramybė. 300 metų našta buvo nuimta. Jonas, Rasa ir Darius, kurie stovėjo toliau, pamatė šviesos banga. Danguje sušvito 7 žvaigždės ir tada dingo. Austės akyse buvo ašaros, bet ir šypsena. Ji pajuto, kad padarė kažką labai svarbaus. Šešėliai lėtai kilo į dangų. Prieš išnykdami, jie visi kartu pasilenkė Austei. Tai buvo jų paskutinis padėkos ženklas. Austė mojavo jiems. Viso gero, jis sušnibždėjo. Dabar būkite laimingi. Jonas pribėgo prie savo dukros ir apkabino ją. Visi 3 verkė iš džiaugsmo ir liūdesio. Neries upė vėl pradėjo tekėti. Vėjas pūtė ir pasaulis grįžo į normalų. Kitą dieną Vilniaus saulė atrodė šviesesnė nei bet kada anksčiau. Austė nusprendė, kad ji paskelbė savo knygą. 7 nematomi šešėliai. Tokį pavadinimą ji pasirinko. Universitetas padėjo ją paskelbti. Klaipėdoje, Kaune, Šiauliuose, Panevėžyje ir visoje Lietuvoje ši knyga tapo populiari. Žmonės stebėjosi, kaip paauglė mergaitė galėjo parašyti tokias gilias istorijas. Buvo interviu televizijoje, straipsniai laikraščiuose, bet Austė niekada neminėjo šešėlių. Ji tik sakė, šios istorijos yra mūsų istorijos dalis ir aš turėjau jas užrašyti. Lietuvos vyriausybė apdovanojo Austę jaunosios rašytojos premiją. Knyga buvo išversta į anglų, lenkų ir rusų kalbas. Žmonės iš užsienio pradėjo domėtis Lietuvos istorija. Austė gavo laiškų iš viso pasaulio. Bet labiausiai jai buvo svarbu tai, kad lietuviai jaunuoliai dabar žinojo apie šiuos 7 herojus. Mokyklose buvo rengiamos diskusijos, studentai rašė esė. Šios istorijos tapo gyvenimo dalimi. Metai praėjo. Austė Kaivelytė dabar turėjo 21 metus. Ji dėstė lietuvių literatūrą Vilniaus universitete. Jos knyga buvo įtraukta į mokyklų programas. Jaunesni vaikai pradėjo mokytis apie šiuos 7 kankinius. Vieną vakarą, kai Austė buvo Sarobute, ji pažvelgė pro langą. Prie Neries upės krantinės švytėjo silpna šviesa. Ji nusišypsojo. Žinau, kad jūs ten esate. Ir žinau, kad dabar esate laimingi. Ji paskambino savo tėvams. Mama, tėti, ačiū, kad tikėjote manimi. Jonas ir Rasa pažvelgė vienas į kitą ir nusišypsojo.
Tose tamsiose Lietuvos naktyse 7 šešėliai, kurių niekada negalėjome matyti, dabar tapo šviesa. Ir ši šviesa švies amžinai. Austė žinojo, kad jos misija buvo įvykdyta, bet ji taip pat žinojo, kad yra daugiau istorijų, kurios turi būti papasakotos. Lietuva turėjo turtingą istoriją, pilną drąsių žmonių. Ir Austė buvo pasirengusi pasakoti jų istorijas. Jie atidarė naują dienoraštį ir pradėjo rašyti. Naujos istorijos laukia, o ji buvo pasirengusi jas surasti ir perduoti būsimoms kartoms. Draugai, jei jums patiko ši baisi tikra istorija, būtinai užsiprenumeruokite mūsų kanalą ir paspauskite varpelio piktogramą, kad galėtumėte ir toliau gauti tokių įdomių ir bauginančių istorijų.